Tai trumpai sveikinam, aišku, pirmoji eilėj ryto komandą su įtikinama pergalė ir norėčiau padėkoti į saujelį Pasvalio gyventojų, fanų, kurie atėjo, nenusisuko ir išbuvo šitą sunkų sezoną. Kalbant apie visą sezoną, paskutinę sezono rungtynės galim pakalbėti, kaip apibūdintumėt komandai nelengvas sezonas, bet apskritai, kokios mintis po šio sezono sukasi galvoje? Dabar labai yra viskas gyva ir dar per anksti, kad kažkokias išvadas galėtum padaryti, viskas turi susigulėti, kažkokias praeit kelios savaitės ir tada galima. Dabar tai labai sunku yra, kol kas kažką man čia protingo išmastyti, tai aš ne tikrai nesileisiu vertinti ir kažko. Tai aišku, kad sudėtingas sezonas buvo, ilgas sezonas. Na ir pabaigai gal dar sugrįžkim šiek tiek į šias rungtynes. Vilniaus rytas pagerino rezultatyvumą rekordą, akivaizdu, kad gynyboje turėjo problemų. Ačiū puolime, atrodo iš šono, kad buvo pakankamai neblogos jums rungtynėms. Apskritai, ar išvelgėt kažkokio pozityvo savo komandos žaidime paskutinėse reguliarios sezono rungtynės? Pozityvą išvelgiu, kad tai yra paskutinės sezono rungtynės. O tikrai rytas yra kitokio kalibro komanda ir tikrai užtikrintai šiandien valdė rungtynį, kontrolę laikė savo rankose ir mes kiek galėjom, tiek priešinomis. Ką, laimėjom visus kėlinius, pasidalinom laiką, išvengėm traumų, kas būtų labai skaudu tokiu sezono metu prieš play-offus. Visi gavo to vadinamo kardio ir pelnytai padarėm tą, ką privalėjom padaryti, išsivežom pergalę ir svarbiausias etapas prasideda už 4 dienų. Tai tiek, nėra per daug šnekėta per rungtynės. Prieš šias rungtynės, bet gal apskritai prieš atkrintamąsias, surengė tą treniruočių stovyklą Druskininkuose. Kaip apskritai vertina tą pasiruošimą, kiek to reikėjo, galbūt galvų prasivedinimo ir aplinkos pakeitimo ir apskritai galbūt kažkiek apie tą stovyklą? Jo, tie mūsų sezonai nėra trumpi, vienoje vietoje sportuot visą laiką nėra taip ir lengva, tai tikrai norėjom prasivedinti, kaip ir sakot, galvas, užsikraut kažkiek, pakeist visą tą aplinką. Kažkokių gal ir net procedūrų pasidaryt, kažkur kartu su komanda pabūt, tai viską tą įgyvendinom. Kažkiek gal kai kas dar šiandien sunkiau jaučiasi dėl tų kelių dienų, bet ne šiom rungtynėm ruošiamės ir tikimės, kad visą, ką užsikrovėm per savaitę, per dvi, tai grįš ir būsim pasiruošę, kiek tai yra įmanoma labiausiai. Atkrintamosios laukia tas intensyvus tvarkaraštis, rungtynės kas kelios dienos. Apskritai, kas svarbiausia einant į tą atkrintamųjų laikotarpį? Svarbiausia, kad dabar bus tas grafikas intensyvesnis rungtynės po rungtynių. To žaidėjas kiekvienas nori, jis yra labai kompetityvus. Kiekvienas mūsų žaidėjas yra kompetityvus. Manau, ir varžovų komandose tas pats niekšė nieko nesiskiria. Tai kas svarbiausia, būt kartu, kas svarbiausia pasiruošti kiek įmanoma geriau ir žinot, kad play-offuose jau laiko pasitaisyti nėra. Turi sukiltos visos ambicijos sportinės ir kaip mes sakom, kad ne kiekvieną dieną mes kaunamės dėl kažko. Tai tas gyvenimas teka ir nejaunėjam kiekvienas iš mūsų žaidėjų ir turim naudotas progas, ką turim ir sakau, čia klaidom jau vietos nėra, čia jau reikia performinti pačiu aukščiausiu lygiu ir turim būti tam pasiruošę nuo pat pirmų rungtynių. Tikrai nežiūrėt kažkur toliau, o žiūrėti pirmas rungtynės, ar tai bus Jonava, ar tai Mažeikiai. Ir tose rungtynėse jau turim įeit teisingų požiūrių.